klausimų pranešėjams tą sesiją. Kas turi klausimų antros dalies pranešėjams? Nu, pirmos irgi, nu, tai neišsilakstė dar visi liktai. Taip, žinau, galbūt tada, sakyčiau, reikėtų, kas kalbėjo pirmoji dalyje, pranešėjus galbūt ateiti prieki ir bus patogiau tiesiog, nes, nu, kad nereiktų bėgioti. Tai esam buvo klausimas, vienu žodžiu, perduok mikrofoną, ten jau klausimas buvo, ten paskui jau paaiškės, ar reikės išeiti tam į priekį išeiti, ar pakaks ir iš vietų. Aš dėl šitos avarijos, kur ten daug žmonių nukentėjo, sakykim, kada padidėjo viešojo transporto greičiai Vilniuje, sakykim, ar mes tai peržingėm tą Rubikono liniją, kada, sakykim, čia pirmas paukštelis tik tai. Todėl, kad, sakykim, važiavimas lengvojo automobiliu arba važiavimas autobusu saugumo atveju skiriasi. Sakykim, automobiliai yra paduškos. Automobiliai yra saugos diržai, o važiuoti autobusu, skim, 50 km ar didesnių greičių yra pavojinga. O vis tiek tokios avarijos kartosis, aš galvoju. Na, aišku, detalės techninės, tai gerbiamas generalinis direktorius galėtų sakyti, bet aš iš principo norėčiau atsakyti į šitą klausimą, kad mane, na, sakykim, ir pranešimai, konferencijos paskutiniai, ir klausimas labai stebina. Visų pirma, kodėl jūs apkaltinat iškart savo kolegą, darbuotoją, kad jis blogai? Kažką, taip, aš atsakau į jūsų klausimą, aš neper. Tai iš jūsų aš suprantu iš potekstės tą vieną. Antra, kada sunkvežimis ir nieks neapsaugotas ir nieks nekomentuos kerta, judria gatvės, kersai, per keturias juostas, įsivaizduodamas, kad jis mato viešo transporto stotelę, kad joje sustos autobusas ir neįvertindamas, kad tai važiuoja greitasis, normaliu eksploataciniu greičiu, neviršytamas nustatyto greičio, ir galvoja jaunuolis, kad prašoks, tai nuo to nieks neapsaugotas. Ir tokių tendencijų nėra. Tai čia ir apart to, kad su dideliu apgailestavimu, kad nukentėjo žmonės autoįvykiuose, ir matydamas, kaip kruopščiai jis ruošėsi pranešėjai konferencijoje, aš išgirdau tik kelis įvykius. Tai tas irgi nuteikia optimistiškai. Ištaisysim tos trūkumus, tikrai. Ir pajėgus Vilniaus viešojo transporto kolektyvas. Taip kad tikrai greitieji autobusų maršrutai nėra priežastis keleivių sveikatai, saugumui ir nematau aš tame pavojų. O tai, kad eksploatacinis greitis išaugo vidutiniškai 5 km, tai taip numatyta statybos techniniam reglamente ir tai parametrai europiniai ir tikrai reikia džiaugtis, kad mes įgyvendinam tas, kas priimta visam pasaulyje. Ačiū. Gal aš norėčiau papildyti atsakymą. Čia irgi buvo, po tos avarijos iš karto buvo irgi diskusija, ten per radiją buvo, reiškia, Sadauskas pasisakinėjo, vat įvedė greituosius maršrutus ir šita avarija yra greitųjų maršrutų įvedimo priežastis. Tačiau pagalvokim, reiškia, buvo kažkada avarija greitojo traukinio, kuris važiuoja 230 km per valandą greičio. Ar kas nors atsisako, ar kas nors kalba apie tai, kad yra blogai greitieji traukiniai, o lėktuvai, gi nekalba apie tai. Kalbėkime apie priežastis, o priežastis pasakė labai aiškiai Kastytis. Kelių eismo taisyklių nesilaikymas. Dabar, kur Alino paminėjo, ten, kur autobusus vienas su kitu susidūrė stoteliai, tai kas ten ką pražiopsojo ir ko nesužiūrėjo. Nu kas ten, stoteliai, viens į kitą įvažiavo. Nu tai pasitaiko, būna parkiai važiuoja viens į kitą, būna į stulpai važiuoja. Teritorijoje. Taip, visko pasitaiko. Tai čia yra darbo tvarka. Gerai. O ten, kur kalbėjo ponia Danuta, kad reiškia, tas jinai beveik įsitikinusi, kad vairuotojas buvo nepailsėjęs, nu tai tikrai taip nebuvo. Tai prieš kalbant reikėtų tikrai informaciją žinoti. Gal tada į tokias detalės gal nesigilinkim. Tai vat, aš labai norėjau truputėlį išvesti iš individualaus lygmenio šitą diskusiją, lygmens, nes mes tikrai galim pasimesti. Ir aš labai norėčiau po tokios gan sunkios dalies, tokios, sakykime, nemalonios, ne, Vilniaus valdybės atstovams, aš norėčiau tą vis dėlto paskatinti, kad mes dialogą, mes turim tą susikalbėti. Ir aš čia matau bent keletą punktų, kur tikriausiai mes susitarėm. Ta prasme, akivaizdu, kad po tokio
spindinčio gražaus zokinio pranešimo, ponio Lubio, ne, kad viskas čia švaru gražu. Labai reikėjo tos tiesos, to tų faktų ir ne individualių, ne avarijų, bet prastovų skaičių, sisteminio naikinimo klausimų, pasisakymų, tų profsąjungų. Todėl ir darbuotojų balsas labai svarbus. Ir aišku, jūsų duomenys yra objektyvus. Taip, jums reforma pasisekė. Jūs neblogai ją padarėt, išskyrus tam tikrus labai svarbius dalykus, kuriuos čia bandom mes iškelti. Todėl negalime ir profsąjungiečių nuvesti kito, kad jie kelia tik tai asmeninius arba tik tai vieną savo interesą. Profsąjungiečiai šiuo atveju yra viena galva aukštesnė už visus kitus Lietuvos profsąjungiečius ir žiūri sistemiškai. Tai aišku, jie gina savo darbo vietas, kaip ir jūs ginat savo darbo vietas labai neretai. Todėl aš manau, kad čia yra tam tikros dialogo, erdvė dialogui. Tada dėl troleibusų naikinimo akivaizdu, net tarp jūsų dviejų yra nėra sutarimo ir vienas yra akivaizdžiai nutaręs, kitas galvoja, kad gal taip ir nebus visai. Ir todėl gal mes galim susitarti dėl minimumo, kad vis dėlto palikim politikams spręsti. Tai prasme, jūs labai norit sunaikinti troleibusą, o mes turim bagažą argumentų, kad to nereikia daryti. Tai palikit tai tarybai kitai, neskubėkit. Darykit savo darbą, tvarkykit švieslentės, kurios 5 metus negalit sutvarkyti, tvarkykit elektroninius bilietus, kur pinigai išvaistyti ir gėda tiesiog, bet ne jūs tai darėt, aš nežinau kas, ta prasme, gal ten yra Europos reikalai, aš nenoriu gilintis į smulkmenas. Tvarkykit savo darbą, palikit politinius, strateginius sprendimus politikams. Ir čia aš nesutinku absoliučiai su profsąjungiečiais, kurie mano, kad tik profesionalai gali. Ne, aš nežinau pono Razmos profesijos. Bet jo lygis mąstymo yra 100 kartų didesnis už bet kokio, ta prasme, bet kokio profesionalo. Tai, ta prasme, palikim šitą mums balsuot, ta prasme, palikim tokius strateginius sprendimus išrinktiem demokratiškai politikam. Po 2 metų bus rinkimai, bus diskusijos, viena pusė sakys, reikia troleibusus nakyti, kita ne. Ir tada žmonės prabalsuos, kas laimės daugumą, taip ir darysim. Nes realiai iki praeituose rinkimuose to nebuvo. Ir ponas Lubys persistengė, pasiėmė ant savęs tokio dievo vaidmenį ir nusprendė, Vilniui nereikia troleibusų. Dabar dėl švaraus oro mes irgi iš esmės sutarėm, kad ta prasme šiukšlyno iš Vilniaus daryti nereikia. Ir ta prasme tie oro uosto autobusai, kurie neaišku kokių firmų važinėja, tai atrodo klaikiai, ta prasme, ir patvirtina ir duomenys iš profsąjungiečių, kad ten su jų remontais bus kuo toliau, to daugiau. Tai dėl to mes irgi sutarėm, aš nemanau, kad kas nors dėl to oro ginčysis. Ir dėl paskutinio dalyko mes taip pat sutarėm, kad įvaizdis yra problematiškiausia. Kodėl jie nori padaryti, va, tokie idealistai kaip ponas Lubys, kodėl jis nori tramvajaus? Dėl to, kad blogas įvaizdis troleibusų ir autobusų. Gal jis jam iš tikrųjų jis nenori lobinti to projekto 30 milijoninio. Gal tik Zokas realiai nori to tramvajaus ir ten gal yra piniginiai dalykai. Galbūt, kas gali paneigti, man labai patinka šitas posakis. Tai gal susitarkim, įvaizdį reikia gerinti, pirmiausia troleibusų autobusų. O jau paskui po rinkimo pažiūrėsim, bus tramvajus, norės už tai balsuoti žmonės, nenorės. Tai dirbkit savo darbą savo lygyje, neimkit politinių sprendimų. Jeigu galima replika, kad aš girdėjau visą pat šitą konferenciją. Prašom. Taip, jeigu aš noriu pasakyti, kad vat, tik gerbiamas pranešėjas, apibendrindamas, labai mane stebina. Visų pirma, ir anksčiau čia buvo ir su pelnais, ir su privatininkais. Ir dabar, ačiū už Dievą, bet skaitimas taryboje priimto specialiojo plano rekomendacijų, kurios parašytos tekste, kurios galite rasti tinklalapį vilnius.lt ir jų įdėjimas į skaidrės, tai nėra mano nuomonė, tai nėra mano noras. Tai yra realybės patvirtinimas ir tas yra. Aš su apibendrinimais irgi reiktų, aš manyčiau, korektiškiau, nes vietome šitą konferenciją korektiškumą tokį peržengė tas ribas. Ir dar norėčiau atsakyti jums apie pelną ir perdavimą privatininkui. Privatininkas pelno, kaip ir viešas transportas, negauna. Jis, eidamas į konkursą, deklaruoja 1 kilometrą savikainą. Ir jeigu jį mažesnė negu Vilniaus viešojo transporto, mes už tai atiduodam maršrutus į konkursą, kad sutaupyti biudžeto lėšų. Tik dėl to.
Ir ar tai skanus kasnis, ar neskanus, va šitie apibendrinimai, tai, nu, manau, kad tikrai viršėja kompetencijos ribas. Tai čia replikai. Londono atveju. Jo. Ir mažesnis pelnas. Aš labai trumpai. Čia buvo pasakyta, kad tai troleibusai atgyvena pasenint, bet dviratis tai irgi labai senas. Bet atsirado kažkokie tai modernesni ir mes tiesim dviračių takus. Paskiau dėl tų viešųjų pirkimų, kas pasiūlys mažesnę kainą. Ar nebus taip, kad jie bus tie žmonės sunkvežimėse vežami, ten bus mažesnė kaina. Ir dar trečia, sakyčiau, na gerai, jis daro tą, o tas reformas. Bet tai reikia išdiskutuoti pirmai. Vilniaus gyventojai nori diskusijų, bet jūs to nedarot. Ačiū. Galima? Aš dar norėčiau pasakyti tokį dalyką. Visi kalba čia labai gražios skaidrės, labai gražios skaičiai, viskas labai suprantama. Bet kodėl nepaklausė žmonių? Ar žmonėm daug patogiau pasidarė su tais greitaisiais autobusais? Žmogus su tais greitaisiais, anksčiau troleibusas buvo pavyzdžiui penktas maršrutas. Stotie atsisėda iš Žirmūnuose išlipai. Kad ir tos senutės važiuodamas ir į bažnyčią, ir į turgų, jos greit nuvažiuodavo ir patogiai nuvažiuodavo. Dabar tokio maršruto kaip stotis Žirmūnai nėra. Per Kalvarijų gatvę aš turiu omenyje. Žmogus turi bėgti iš vieno autobuso į kitą, persėsti su tais bėgimais. Irgi nelabai kas stovi pralauki daug ilgiau negu važiavai. Aš tik tiek norėjau pasakyti. Aš noriu ir prieš tai, vat, gerbiam profsąjungų atstovai, tai irgi mane sužavėjo jo išvados, kaip optimizavimas nepavyko ir taip, sakykime, tokie sąlyginai įdomus duomenys, bet tai siejasi ir su šituo atsakymu. Nu, jūs nepatikėsite, bet galėsim ir statistiškai, kad labiausiai optimizavimu patenkinti pensininkai. Nes jiems ir aiškiau, ir suprantaviau, nežinau, su kuo jūs bendraujat, bet tai yra demokratiniai valstybėje, yra daugiau mažiau, bet daugiausiai ir padėkų gaunam būtent iš pensijinio amžiaus. Nes jiems yra patogu ir tie patys greitieji. Yra nepatogu tiem, kam nesustoja, arba galbūt reikia persėsti taip kažkuriam metu. Tai yra taip. Bet tai mes gyvenam demokratiniai valstybėje. Kažkam geriau, kažkam blogiau, bet daugumai geriau. Labą dieną. Jeigu kalbant apie troleibusų naikinimą, tai sveikų protų kažkaip nesuprantamas dalykas, kodėl naikint efektyvų ir veiksmingą ekologišką transporto priemonę. Ir tuo pačiu įrengti iš karto tramvajų, sakykime, eksploatacijos kaštai ir patogumas, tai visi pliusai eina į troleibuso. Vien tik smulkus dalykai, gedimo atvejais, nutraukti kur noriu, kad ir žvirkelio troleibusą. O jeigu tramvajus gesta, tai reikia traukti kur bėgiais, traukti, nuimam nuo kontaktinio tinklo ir visa kita. Kita, ką norėjau pasakyti, tai apie tramvajaus statybos kaštus. Sakykime, labai brangi priemonė ir ponas Antanas kalbėjo ir ponas Kastytis kalbėjo apie įrengimo kaštus 50 milijonų už kilometrą. Sakykime, nuo iki dalyvavau specialiojo plano svarstyme ir patys rengėjai įvardino ypatingai pirmos linijos statybos kaštus. Tai yra 10 km už milijardą litų. Nesunkiai nuimam 0, 100 milijonų 1 km. Tai jeigu jau taip sprendžiam apie tą naują transporto rūšį už tokią kainą, tai yra kaina artima metropolitenų įrengimų 1 km, kur metropolitenas ypatingai senamiestėje eitų po visų kultūrinių sluoksnių ir nedarytų įtakos ant žeminiai erdvėj. O kita kardinali priemonė, kurią išsprendžia, tai tam tikras srautas eliminuojamas aplamai nuo žemės paviršiaus, nuo to lygmens, kur važiuoja visos transporto priemonės, autobusai, troleibusai, automobiliai. Tai būtų absoliučiai nepriklausomas dalykas. Tai, sakykime, dėl kaštų galbūt pranešėjams dviem reikėtų pasitaisyti pranešimus iš 50 milijonų į tikrą skaičių įvardintą. Ir rimtai pagalvoti apie tą metropoliteną. Aš tik tai noriu profsąjungiečių. Ir tiesa, jokių būdų mes ne už troleibusų sunaikinimą, tai turėtų būti palikta transporto priemonė tikrai perspektyvi ir vienas prie vieno eina su baltaja knyga Europos.
Aš labai noriu paprašyti profsąjungiečių nenaudoti tokių apibendrinimų, neparemtų skaičiais. Pavyzdžiui, kai pasitenkinimas iš tikrųjų, žmonių pasitenkinimas yra labai įvairus. Ir aišku, mums reikia žiūrėti objektyvius duomenis ir mes negalim visiškai neveliuoti padaryto darbo, nes darbas tikrai labai nemažas padarytas, tikrai labai, labai atsakingas ir tikrai negalim kategoriškai sakyti, kad nepatenkinti visi vilniečiai greitais autobusais. Taip nėra. Kaip jie patenkinti viduje, kaip jie jaučiasi su jais, kaip jie mato jų, kaip jos žiūri ateitį, kitas klausimas. Bet tiesiog nu, neveliuokim kitų žmonių padaryto darbo, tikrai didelio. Taip, aš gerbiamą Kastyčių noriu paklausti, kad jisai viešai atsakytų. Vis dėlto, kokia sistema naudojama atliekant keleivių srautų skaičiavimą? Konkrečiai. Vienas ir kitas klausimas mano būtų toks, kodėl vis dėlto savivaldybė nekovojo dėl 140 milijonų, kurie dingo, kurie buvo skirti iš Europos struktūrinių fondų atnaujinti viešajam transportui. Na, pradėsiu gal nuo paskutinio, tai kovotume mes su mielo noro, jeigu būtų bent kažkokios aplinkybės, bet anai per ministerijų lygmenį, vyriausybės, nežinau, kiek tai Seimo žinioj, bet vyriausybės lygmenį ėjo į aplinkos ministerijos, po to gražino neįsisavinusi pinigų, iš to galėjom papildomai nusipirkti visą Respubliką transporto priemonių. Tai kovot galim, bet kaip ta kova kartais, jeigu jį neduoda dividendų, ir aišku, mes ir kreipiamės, ir palaikėm tą situaciją, ir tikrai nesame tie, kurie, pro kurios plaukia pinigai, o mes sakom tiek to. Kovojam dėl to kiekvieno lito, dėl kiekvienos galimybės pagal oro taršos ar kažką tai įsigyti ir daugiau įsigyti ir ekologiškiau įsigyti. Na ir dar moto šios, būtent aš po to atsakysiu ir antrą jūsų klausimą, moto šios dienos konferencijos, kad naikinam troleibusus, na aš nežinau, aš matyt galbūt blogai kalbu ar neaiškiai, dar kartą sakau, nieks troleibusų nenaikina. Kontaktinį tinklą žadam atsisakyti, nes nu, jūs tikit to ar netikit, bet nu nebus, jūs pykit, nepykit, nes aš jau pradedu ir kitų abejonių turėti. Nu mūsų eina visa technika pažangi, bus elektriniai autobusai. Ir jūs galit pykti ir ant manęs gerbiamas Bagdanavičius. Pradžioj pyko, o po to sutiko, kad aš teisus. Kai aš jam pirmą kartą prieš uždedant jum numerius valstybinius, sakau, o kas tai yra tas jūsų troleibusas? Tai yra autobusas, kurio kūro rūšis, kad jis varomas kontaktinio tinklo pagalba. Viskas, norim pakeisti troleibusą į kūro rūšį. Akumuliatorinės talpios baterijos, kad nuvažiuotų pamainą normaliai visą dieną ir po to greitai pasikrautų per naktį. Tai nei parkų teritorijų kažkas naikina, nei tų troleibusų parkų, nei troleibusų, nei viską. Bus tik vienintelė bėda ir aš tą isteriją pradedu net sieti, nors nenorėčiau tuo tikėti, nes gerieji pavyzdžiai rodo priešingai, kai darbuotojų persikvalifikamas, nes elektrinis autobusas negalios tai kategorijai. Reikės elektrinį autobusą, nes jis galės važiuoti visur, tai bus tas pats troleibusas, tik reikės kitos kategorijos šito. Tai čia kas liečia. O keleivių srautai, jie bus ir apibendrinti, nes spalio mėnesį sekimo paslaugos turėjo paskelbusi konkursą ir tuos atliko vieną kompaniją ten, aš dabar gaila Modesta išėjo į detaliau pasakytų, o šiaip į maršrutus rotuojami būtent tos jūsų ir įvardintos transporto priemonės, kur yra keleivių skaičiavimo tie prietaisai, tai rotuojami ir pagal tai ir po to yra metodikos, pagal tai numatomi keleivių srautai. Ir praktiškai tie 4-5 žmonės, kuriuos jau sakote, tai berods aš irgi kažkiek tai žinau, tai kad jau jų praktiškai yra atsisakyta, nes arba jeigu liko, tai tik keli, nes tikrai jau taip gyvai tų keleivių srautų nieks nestebė, jeigu kas mes kreipiamės į aukštąją mokyklą ir studentai temiškai tą viską padaro. O tai irgi dar pats optimizavimo projektas, jūs iš vienos pusės irgi, kada jūs kovojate, gal sakau, kad labai tas moto troleibusai ir kad jų tikrai nenaikiname ir viską, tai vat ir Respublikinės profsąjungos labai keista, kai viskas blogai, bet na, tai galbūt ir kad mikroautobusai dingo, irgi blogai, tada, nu, tai irgi skirtingose dimensijose kalbame. Nu, paskutinė replika, nes dar yra pas Marių, yra klausimai, kurie užduoti buvo elektroniškai po konferencijos šitos va, kvietimų. Tai va, dabar paskutinė tada replika ir ko gero jau
tas, kas gauta, buvo raštu. Aš labai trumpai paneigsiu, ką pasakė ponas Kastytis. Dviejose troleibusiuose Amber yra skaičiavimo sistema ir jinai nutraukti duomenų tiekimas nuo gegužės pirmos dienos, todėl kad įmonė nesumokėjo už duomenų išsaugojimą. Aš dar kai eismo tarnybos vadovė iki gegužės pirmos beros gaudavau atsakymą. Autobusuose, kiek žinau, irgi 80 eurų nebeturit sumokėti mėnesiui už duomenų išsaugojimą. Ačiū. Taigi, perduodu žodį Mariui Markevičiui. Taip, tai aš kaip ir minėjau, perduosiu žmonių klausimus gautus. Aišku, gaila, kad čia išėjo iš susisiekimo ministerijos, nes buvo klausimų daug. Nu, bet tai aš tada pailiui pranešėjam pirmiausia vienas klausimukas, o kurgi dabar mūsų gerbiamas technikos mokslų daktaras, nebematau, irgi išėjo, nu va, dar iškrito. Nu tai tada jūs vėl. Dabar gal galite papasakoti, kaip vyksta paieškos tramvajos pirmosios linijos finansavimui, kokiamis sąlygomis ir kas skolins lėšas, kokios yra planuojamos bilietų kainos, kiek metų planuojamos perkastos pagrindinės miesto gatvės. Toks klausimas. Nu, jeigu trumpai išeis, nežinau. Pasistengsiu trumpai ir koncentruotai. Mes vadovaujusimės tarybą 2012 metų gruodžio 19 tarybos sprendimu, kuriame, kaip ir nubrėžta gairė, kaip jau minėjau, sąmoningai nėra pasirinkta transporto konkreti rūšis, o kalbama apie kreipiančiasias kelio sistemas. Šiuo metu pradedamas ruošti konkurso sąlygos transporto rūšies parinkimui pagal ekonominio naudingumo kriterijų, reiškia, o potencialių norinčių dalyvauti tam konkurse dalyvių iš Europos ir pasaulio yra tikrai daug, jie čia non-stop važiuoja į savivaldybę ir siūlosi savo paslaugas. O finansavimo modelis, aišku, nuliūdino Gražvido Jokubausko kalbos ir Europos komisijos požiūris, tai, bet aišku, akivaizdu, kad tai bus kažkoks ar tai koncesijos variantas ar kažkas ir tai bus didžioji dalis privataus investuotojo lėšos. Tiesiog, bet tai nėra, kad privaloma, kad tas bus, bet noriu atkreipdėmėsi, kad kriterijus parenkant transporto rūšį, tai nėra tikslas, kas pigiausiai mums įmes transporto rūšį. Na, sakykime, netgi siekime, labai man patiko gerbiamo pono Seimo nario gerbiamo Razmos pasakymas ir jo tas toks blaivus požiūris į gyvenimą ir ypač metro klausimų. Įdėkti metro ir jį padaryti, tai yra tai viena dedamoja ir aišku atrasim investuotoją, kuris tą padarytų. Bet palikti paskui šitą dovaną miestu ją eksploatuoti, tai tas pats, kas yra nuskandinti miestą, tas pats, kas įbetonuoti jam kojytės į kažkokią tai didelę dėžę su betonu ir paleisti nerimplauk. Tai tikrai tokie projektai ir mes vengsim ir, sakykime, skelbiant šitą konkursą ir pato nustatant nugalėtojų, nėra panacėja, bet kurią kainą gauti transporto rūšį ir tą, būtent tą nugalėtoją. Jeigu tas neįvyks, nepavyks. Ir dar kartą noriu grįžti savo pranešimę, kad kalbėjau apie troleibusus. Ten ir buvo pasakyta, kad kontaktinio tinklo reorganizacija bus tik tuo atveju, jeigu mes neturėsim sprendimo, realaus sprendimo paremto tiek Seime, tiek vyriausybė, nes tai yra daug dedamųjų, kad tai būtų, nes tai tikrai projektas, kuris viršys 200 milijonų, tai tikrai nepradėsim to dalyko ir tiesiog bus vertybių perkainavimas. Bet šituos namų darbus mes planuojam 2014 metais pasidaryti ir tada jau 15 metų savivaldos rinkimai, ateinant naujam politikam, bus lengva priimti sprendimus, nes tie namų darbai bus įvykdyti, padaryti ir viskas. Bet tai nereiškia, kad mes po naujų metų pradėsim plėšti kontaktinį tinklą ir pridavinėti metalo laužą troleibusus, o ir paskirsim kažkam, kad tu veši tramvajum tokiu ar tokiu. To tikrai nebus ir tokių planų nėra. Dar pasitikslinsiu dėl bilietų kainų, ten buvo dėl bilietų kainų ir kiek laiko planuojamos perkastos gatvės. Nu, buvo toks. Tai bilietų kaina ir būtų dedamoji, kažkaip tai, kad ir tam pačiam specialiam plane, iš kurios vadomenis taip įdomiai man irgi iš parengiamo laikotarpio kolega pateikė čia viešumai apie kainas tenai tam tikrų transporto rūšių, bet ten buvo konkrečiai ir tą galima su to susipažinti mūsų internetinėje svetainėje vilnius.lt rubrikoje planavimo
veikla ir specialieji planai baneryje, kur yra naujų transporto rūšių specialusis planas, pradant nuo koncepcijos, esamos situacijos koncepcijos iki sprendimų prieimimo su visais brėžiniais ir viskas. Tai sakykime, pagal tą, kad kaip siūloma, kad ateis metro ir pastatys privatus investuotojas, tai kad mes jam galėtumėm gražinti pinigus per 25 metus, bilietas turėtų kainuoti tarp 15-17 litų. Tai negalvoju, kad būtų norinčių čia Vilniaus mieste važiuoti tokius atstumus. O kas liečia tramvajaus, kažkokią tai rūšį ar kreipiančią kelio sistemą, taip, bilietas ko gero pabrangs, bet tai bus nemažiau kaip euras, bet nedaugiau kaip du. Tai va, tai tikrai nežinau kaip šitą, aš tiesiog jums realiai sąžiningai sakau, kaip tas yra europinėje praktikoje, bet tai pradžioje mes aišku vylėmės, kad tai galbūt apie eurą, bet tai vėl nėra jokių sprendimų, tiesiog yra tarybos įpareigojimas, įsiaiškinti, kokia kreipiančioji kelio rūšis gali būti Vilniaus mieste, kaip ji bus eksploatuojama, kaip ji atsipirks per tiek metų, kaip atsiskaitysim su viskais ir šitos klausimas atsakytų būtent va, tas planuojamas skelbti konkursas. Kuris savivaldybė irgi nieko nekainuotų, atkreipiu dėmesį. Dabar kitas klausimas yra, skelbiama, kad VVT po optimizacijos sutaupė bent 14 milijonų litų. Gal galite pasakyti dedamasis, ko atsisakius jie buvo sutaupyti? Nu, bent bendrais brožais. Visada ga sujungus įmonės, ypatingai tokios didelės kaip mūsų, kurios buvo Vilniaus autobusai ir troleibusai, atsiranda taip vadinama sinergija. Atsiranda galimybės racionaliau panaudoti turimus resursus, tiek personalą, tiek materialinius techninius, tiek ir gamybinę bazę. Tai iš to ir yra pagrindiniai sutaupimo, sakykime, vien dėl sujungimų, daugiau nekalbant apie viešojo maršrutų pertvarką arba viešojo transporto Vilniaus mieste pertvarką. O jei kalbant apie pertvarką, kiek jinai su tuo susijusi? Nes jeigu kalbėti apie pertvarką, apie viešojo transporto pertvarką, kuri prasidėjo nuo Liepos pirmos, tai yra, reiškia, jeigu taip galim pasakyti, Vilniaus miesto biudžetui mažesnis lėšos apie 15-20 milijonų litų. O tai vėlgi susijęs su tuo transporto įmonių sujungimu? Ne, tai čia tas nesusijęs, tai aš ir klausiu. Aš ir klausiau, jeigu kalbėta, nekalbant apie viešojo transporto pertvarką, kaip maršrutų pertvarką, apie tai nekalbant, jeigu kalbėt tik tai apie įmonę, kai sujungia dvi įmonės, tai atsiranda, reiškia, buvo kažkur per du metus yra, tai yra, reiškia, mažesnės išlaidos apie 5-7 milijonai litų. Dabar vėlgi čia sugrįšiu spaudoje, prieš reformą buvo kalbėta, kad nevanos tolingiausiai yra antro 19 troleibusų maršrutai. Čia klausia studentai, gal galite paaiškinti logiką, kaip gali maršrutai, kuriuose nuolat pilna keleivių, būti nuostolingi. Tai vat toks klausimas. Sakykime, kaip yra apskaičiuojamas tas nuostolingumas arba nenuostolingumas. Jeigu kalbam apie tai, reiškia, kas yra pagal dabartinę nustatytą tvarką ir viešųjų paslaugų teikimų sutartį, kiekvieno nuostolingumas yra maršruto apskaičiuojamas atskirai. Viskas priklauso nuo išlaidų tam maršrute ir nuo gaunamų pajamų iš parduotų už bilietus iš keleivių. Ai, tai ne nuo keleivių skaičiaus, bet tik nuo parduotų bilietų skaičiaus. Nuo keleivių skaičiaus. Dabar kaip yra paskirstomos pajamos už parduotus bilietus per visą įmonę, kurios yra gautos kiekvienam maršrutui. Tai yra paskirstumi proporcingai keleivių srautais. Negali sakyti, kad tas nėra susiję. Bet keleivius, sakykime, kiekvienas maršrutas uždedamas, sakykime, kažkoks nustatomas jam koeficientas nuo parduotų bilietų ir tam tos pajamos patenka į to maršruto, sakykime, kaip galim pasakyti, piniginę. Ir to maršruto išlaidos. Jeigu žiūrėti apie troleibus išlaidas, negalima suskaičiuoti konkrečiai kiekvieno, sakykime, troleibuso išlaidų, kadangi nežinom, kiek sunaudoja elektras. Kada yra elektra dalinama irgi proporcingai rydai kiekvienam maršrutui. Tai prisideda pridėtinis išlaidos, remontų išlaidos ir taip toliau. Tai vat ir gaunasi tas, kad, sakykime, tų pajamų padengti išlaidoms neužtenka ir tada gaunasi nustolingas, nenustolingas. Tai va čia tada tokia yra ir iš dalies ir metodikos yra klausimas, bet reikia žiūrėti bendroje sistemoje. Tai
kiek visų maršrutus reikia žiūrėti. Tuos bendroje sistemoje. Per visą šitą. Šiuo metu savikaina autobuso, čia ponė Lina šiek tiek suklydo, autobusų 1 km savikaina yra 5 litai, o troleibusų 5 litai 24. Tai savikaina yra žemesnė, vėlgi priklausomai, nepriklausomai, dujos ten, sakykime, dizelinas, taip, bet savikaina pigesnė. Mariau, išsirink paskutinį klausimą. Taip, nu, klausimų tai daug, bet tada tokį vieną su jūsų bendravimo su susisiekimo paslaugom, sakykime, dėl per daug ištemtų grafikų. Toks būtų klausimas, ar kreipėtės ir bendraujant su juo, nu ir čia galbūt nesusisiekimo paslaugos ir dėl dobėtų gatvių, vėlgi, kur labai turbūt kenčia irgi transporto priemonės. Kiek jūs bendraujat ir kiek į jūsų kreipimus jūs atsako? Dėl dobėtų gatvių susisiekimo paslaugom tikrai nebendraujam, jie gatvių netvarko. Kai jau kalbėt apie tvarkaraščius, iš tikrųjų žiūrim, kur ten kas yra, tobulumų ribų niekad nėra. Yra galimybių daug ir vienai per kitaip padaryti ir geriau ir pavyksta ir kartais blogiau visą laiką atsižvelgiami keleivių skundus, atsižvelgiami pagaidavimus, ypač mokyklų, kur vaikai turi būti, reiškia, painu atvežti laiku ir ilgai, paskui po pamokų neturėtų laukti, kad negalėtų blaškytis tarp mokyklos ir važiuotų tiesiai namo. Tai yra tikrai pakankamai sudėtingas procesas. Buvo atidirbti, sakykime, ten tie tvarkaraščiai ir važiavimo laikai iki pertvarkos per ilgą laikotarpį. Tai dabar, sakykime, mes turim 4 mėnesius, nuo Liepos pirmos dienos, plus pasikeitė labai daug, atsirado pakeitimo nuo rugpjūčio pirmos, nuo rugsėjo pirmos ir nuo spalio pirmos dėl padidėjus keliaivių srautų. Tai reikėjo keisti ir kai kur ir maršruto, reiškia, trasas keistos buvo ir taip toliau. Tai tas tobulinimas vyksta nuolat. Nuolat žiūrim, kad viskas būtų gerai, kad būtų geriau keleiviams ir kad ta sistema būtų paslaugos kokybė, jeigu taip apskaitai žiūrėti, jeigu Vilniaus mieste, jinai būtų geresnė. Vienas trumpas klausimėlis dar. Kadangi žiema artėja, vėlgi klausimas atėjo. Šildymas transporto priemonėse. Kodėl jo iki šiol nėra ir kiek transporto priemonių paruošto žiemai? Nu, tai paklausė aš. Nu, ar šalta dabar, kad reikėtų šildyti? Na, klausimas čia, būtų. Čia buvo toks klausimas. Aš suprantu, žmonės vasarą būna vis laiką klausimai dėl to, kodėl karšta, nevėsina ir ten dar kažkas, kodėl kondicionieriai neveikia ten, kur jie yra, o žiema, kodėl yra šalta. Tai, sakykime, yra tvarka nustatyti, kai yra minusinė temperatūra, jau turi būti pradedami šildyti ir autobusai, ir troleibusai. Iš kitos pusės, kai būna didesni šalčiai negu 15 laipsnių, tai nei autobusai, nei troleibusai nėra pritaikyti tokiai žemai temperatūrai ir yra diskomfortas keleiviams. Ir aš dėl to juos suprantu. Bet papildomai, sakykime, jeigu žiūrėti šildymui, sezono metu dizelino tikrai padidėjo sąnaudos apie 10-15%, tai yra nemaži pinigai. O elektros yra taip pat daug sunaudojama. Ir iš kitos pusės yra konstrukcija tokia, kad ir troleibusų salonai, ir autobusų salonai yra šildomi, kai yra dideli šalčiai, blogai. Pranešimo klausimas aš prisiminiau labai svarbus ir be jokio konfliktiškumo. Ar jūs matuojat oro taršą stotelėse? Ar jūs turit planus tai daryti, jeigu dabar to nedarot? Ar kas matuoja, kaip matuojama ir panašiai? Nes mes tik kvepuojam, mes nežinom tų metodikų. Nu tai stoteliai matuoti, kokia yra prasme stoteliai matuoti, jeigu visą miestą reikia matuoti, gatvėje matuoti. Yra matuojam, turbūt savivaldybė matuoja. Mes patys tai ne. Jo, ne, yra tas martuojama kietųjų KD 10 dalelių koncentracijos lygis, čia aplinkos apsaugos departamento dispozicija ir yra sudaroma ir žemėlapė ir pateikiama būtent, kur yra didžiausia tų dalelių koncentracija. Ir aš pats labai irgi su dideliu nusistebėjimu žiūrėjau tą sudarytą žemėlapėlį. Ir tokiose vietose, kur galbūt ir ne visai tikėta, vat, buvo didžiausios, galbūt tokios aktualiausios zonos Žirmūnų mikrorajono, vat, toj vietoj būna koncentracija, dar kažkas. Ir aš sakyčiau, kad tai ne viešojo transporto, galbūt labiau įtaka, o tą, ką aš ir buvau trumpai užsiminęs,
ir savo pranešime, kad mes vat, neturim tokių horizontalių jungčių ir pas mus susikrauna vat, kareivių gatvė, dar kažkas ir krovininės transportas ir viskas ir automatiškai išauga tarša, kur sumažėja tik pralaidumas, ten iš karto automatiškai išauga tarša. Kaip tik mes įvedam kažkokią naują arteriją jungtį, persiskirsto automobilių srautai ir tarša mažėja. Jo, aš kodėl sakiau, kad mes... Aš tik pakomentuosiu trumpai, kadangi kalbam apie struktūrinės permainas, 40 troleibusų nurašytų, kiek ten daugiau negu 100 autobusų nupirktų vietoj to, nu, ta prasme, tai yra dideli pasikeitimai, tai nėra vienas, du, trys, ta prasme, tai yra rimti dalykai, todėl aš manau, kad dėl oro turėtų būti nuodugnesni tyrimai. Nenurašyta 40 troleibusų, iš kuriuos ištraukėt. Nenurašyti. Patvoryje tik tai. Buvo planai. O dabar šiai dienai troleibusai išvažiuoja beveik 190. Taip. Šiai 85 išvažiuoja. 60. Kadangi aišku, čia kaip matot klausimų tų daugiau, aš labai tikiuosi, kad pranešėjai galės gal elektroniniu paštu pateikti atsakymus ir tada, nes tiesiog, kad dėl laiko. Taip, taip. Tiesiog, taip, jeigu pranešėjai leidžia, ta atsakys ir leidžia, tai būtų gerai paviešinti visus atsakymus, nes taip, iš tikrųjų galimybės užduoti jų nėra, nes mes jau 20 minučių viršijom laiką, kurį mums čia leido būti. Taigi, kas paskutinis, ar Marius, ar Tomas, kas paskutinis? Nu, dar paskutinį klausimą, dar Alinai. Iš Alinos. Aš norėčiau paklausti, kadangi šiuo metu trūksta autobusų, kodėl neišleidžiami į liniją 40 troleibusų, kurie stovi Justiniškis kaip antram parke Patvory? Troleibusai gali važiuoti ten tik tai, kur yra kontaktinis tinklas. Aš netmetu galimybės. Ir tokios, kad jų išvažiuos ir daugiau. Bet tik tai tais maršrutais, kur dabar dirba. Tai šiuo metu, jeigu taip reikės, taip ir padarysim. Mes neduosim atsakyti. Tai aš sakau, taip yra trūksta, bet negali troleibusas nuvažiuoti į Fabijoniškas, negali nuvažiuoti į Pilaitę, negali nuvažiuoti į Naują Vilnią. Ne, bet mes įtikinti. Troleibusų kol kas skaičiaus užtenka. Taip pat tęsti tinklą ir viskas. Ačiū labai. Visiems ačiū.